Mano visa šeima yra ištiesinta. Mano anūkai, kurių galbūt ir galėjo nebūti, šiuo metu auga dideli ir sveiki. Ir tą, ką jūs šiandien čia pamatysit, pajausit, išgirsit, tai yra toks, nu, daliai žmonių atrodo, kad tai būti negali. Dalis iš tikrųjų neišgirdo, kuriem reikėtų ateiti, yra tokia grupė Lietuvoje stuburų išvarža susikūrus prieš porą mėnesių ir pažiūriu, kokiam baisiom problemom žmonės dalinasi, tai tiesiog graudu, kitiem parašiau, kad yra išeitis be operacijų, nes žmonės skundžiasi, kad praėjo keli metai ir operacija, po operacijos reikia vėl daryti tą operaciją. Tai viso šito būtų galima išvengti, jeigu žmonės tiesiog sugebėtų išgirsti ir pasidomėti tą informaciją. Nes 35 metai pasaulyje vyksta tokie dalykai, kaip sakiau, ką čia pamatysit, kas jau pajutė, tai žino ir be abejonių atsiveda savo tėvus, vaikus, anūkus ir jaudinasi. Tiesiog pagal tai, ką aš pajaučiau, kada 2009 metais buvau Vokietijoje pas Piotrą Albonovičių, buvo toks įtampos išnykimas. Ir teko paskui važiuoti nuo maždaug 5 vakaro iki pusėje 5 ryto ir žinėjau tos 2000 km su šeima, gal aš vienu vairavau. Tai žinokit, buvo taip, kaip ką tik įsėdus į mašiną ir jokio nuovargio. Čia yra kolegai mano, kurie irgi mokėsi pas Piotrą, praėję visus kursus, esam jau prieš 11 beveik metų. Norėčiau, kad jį papasakotų savo atvejį, kaip buvo jai, tai ir tiesiog pasidalintų, ko tikėtas galima. Ačiū. Mano vardas Daina Vaičiūtė ir aš jau 13 metų, kaip esu patyrus šitą stebuklą. Ir šiandien po 13 metų galiu pasakyti, kad tai buvo pats geriausias dalykas, kuris kada nors įvyko mano gyvenime. Tai susitikimas su mokytoju, su gyduoliu Piotru Albonovičiumi. Kai man buvo 40, gydytojai pasakė, kad iš manęs jau šis nieko gero nebus, mane tik per mėsmalę reikia perleisti, nes man klubas buvo pažeistas dešinysis, mirdavo truputėlį sąnarys, kraujo buvo labai blogi rodikliai, perpilimus kraujo darydavo. Ir tradicinė medicina vakarietiška man kažkaip tai nepagelbėjo. Ir aš pradėjau ieškoti alternatyvių metodų ir sužinojau apie Piotrą Albonovičių. Ir aišku, nebejodama atvažiavau, bet negalėjau patikėti, kas ten vyksta. Prastovėjau aš prie masažinių stalų ir pražiūrėjau į tą stebuklą, kol mano kritinis protas šiaip netaip buvo nugalėtas ir po ištiesinimo. Mano problemos, galiu pasakyti, kaip ranka buvo nuimtos. Mano klubas niekada sąnarys nebemirdavo ir galiu pasakyti, 13 metų aš aktyviai gyvenu ir į kalnus lipu, ir pačiūrom čia žinėjau, ir tos sąnario problemos nėra, ir kraujo sudėtis net pasikeitė. Tai tiesiog transformacijos įvyksta visuose lygmenyse ir ne vien tik tai fiziniam plane. Taip pat atsivėrė visiškai kitokios perspektyvos gyvenime, pasaulyje ir įvyko absoliučiai visuotinė transformacija. Tai aš tiesiog skelbiu šitą žinę ir pati esu labai be galo dėkinga, kad aš tiesiog ir turėjau tą galimybę pereiti visus mokymo lygmenis ir kaip pat gauti iniciaciją dvasinio stuburo tiesinimui ir galiu skleisti šitą žinę pasaulyje ir pasidalinti su visais, kurie atviri ir pasiryžę tam pokyčiui. Ačiū. Labas rytas, būkit sveiki visi, laba diena. Linkiu iš karto viso ko geriausio ir ko geriausio. Kalbėsiu toliau vokiškai. Mes filmuojame mūsų, reiškia, dokumentuojame savo gydymo dienas. Visiems, kas yra vokiečia kalbiai. Lietuviams, kurie supranta vokiškai. Lietuviams, kurie rusiškai supranta. Tai jau buvo vakar. Kodėl mes tai darome?
Wieder erkennt die Wunder Gottes. Kad pasaulis vėl pažintų ir atpažintų Dievo stebuklus. Ja. Vielleicht habt ihr schon gehört von unserer Arbeit. Galbūt jau esate girdėję apie mūsų veiklą. Wir sind keine Ärzte. Mes ne gydytojai. Wir sind viel mehr. Mes esame kur kas daugiau. Denn kein Orthopäde, kein Arzt ist in der Lage, joks gydytojas, joks ortopedas negali, kurią pasaulio šalį bebaigtumėte, negali spręsti tų problemų, liečiančių stuburą. Ir jos spens problemų, vokiškai dėsi kryžius, tai yra ir toks kalambūras. Kryžius su kryžium, mes galėtų iškart ir sakom, vilkam savo kryžių, tai va čia kryžius su kryžium, su asmeniu. Wie viel allein in Deutschland im Jahr bei den Operationen gemacht? Turbūt net neįsivaizduoti, kiek vien Vokietijoje per metus atliekama dubens operacijų, stuburo operacijų, vien per metus. Über 300. Virš 300. 1000. Virš 300 tūkstančių. Du machst so lange Pause, An Kniegelenke. Kelio sanariai. Auch ungefähr 250. Irgi yra virš 250 tūkstančių operacijų atliekama. Šultergelenken. Peties sanariai. Anet, 100.000. Apie 100 tūkstančių į metus. Und was betrifft die Wirbelsäule? Das ist total katastrophe. O su stuburu taip pat padėtis iš vis yra katastrofiška. Ich habe gerade von der Weiber heute erfahren. Šiandien išgirdau iš Vaibos. Pas jūs Lietuvoje yra portalas stuburo iškarža. Die Leute wissen nicht, wo die Hilfe bekommen. Žmonės nežino, kur gauti pagalbos. Die wurden operiert. Jie yra operuojami. Aber die Schmerzen sind geblieben. O skausmai lieka. Viele sogar nach der Operation. Kai kuriems operuotėms po operacijos apskritai suteikiamas ir invalidumas ir jie nepasveiksta. Tai yra labai apmaudu. O so sind die Menschen trotz deren allgemeine Verbitterung. Todėl žmonės nepaisant jų bendro didelio kartelio nusivylimo yra dar labiau nusiminę. Keikia gydytojus. Schimpft über sich selbst. Pyksta ant savęs irgi. Und natürlich auch schreien die Himmel. Ir žinoma, warum hast du uns bestraft? Šaukia į dangų, už ką tu mane baudi, Dieve? Tu, du, du. Nu, tu toks, toks. Der Gott, ja. Schmunzelt. Dievas šypsosi. Und sagt er, ich habe euch Hilfe geschickt. Aš jums pagalbą atsiunčiau. Ihr seht die Hilfe nicht. Jūs jos nematot, jūs jos negirdit. Wo? Kur? Meine Frau. Mano žmona. Piotr Alkunovič, Piotr Alkunovič, kein Wort von meiner Frau gesagt. Vis kalbama Piotras Alkunovičius, Piotras Alkunovičius apie mano žmoną, niekas nekalba, o tai yra... Komi jam padėti. Zu Füßen und zum Herzen Blumen geschenkt, aber sie wurde schon geschenkt. Norėčiau ją ir po kojom ir širdim daug gėlių pridėti, bet ji yra... Mehr teures Blumen. Ir die Spezialität. Viel teure. Viel teures Blumen. Ji yra apdovanota kur kas daugiau, kai kuom tai yra gėlės. Tai yra tas gebėjimas, kurį man Dievas davė. Gebėjimas dvasiškai ištiesinti. Ja, das ist das, was wir euch weitergeben. Ir tai yra tai, ką mes norime jums toliau duoti. Ihr werdet heute bekommen. Jūs šiandieną tai ir gausite. Kaip ir visomis kitomis gydymo dienomis. Anwesend sind. Tie, kurie esate čia. Aber begonnen hat es in Lina, in Litauen. Ja. Vor vielen Jahren. Prieš daug metų prasidėjo mūsų istorija Lietuvoje. Galbūt Vaiva trumpai ir paminėjo. Ja. Ich habe noch nicht verstanden. Aš dar ne viską supratau. Was die Weiber erzählt hat, weil das war immer Piotr Alkunovič. Aš tik girdėjau Piotras. Da, und die Daina,
hat vorgetreten, hat sie gesagt, Transformation, Initiation. Aber was ist mit euch? O kaip yra su jumis? Ich sage euch, mit euch, ihr könnt folgen den Weg, den die anderen gefolgt haben. Folgen euch. Jūs einate tuo keliu, kuriuo atėjo daug žmonių prieš jus. Prasidėjo viskas su Maime. Ir todėl norėtume vėl ir vėl padėkoti Maime iš viso širdies. Ir jūsų visų vardų. Ir danke, danke, danke. Garsu, ačiū, ačiū. O tas kas tu? Ihre Initiation und durch entstandene Transformation. Galit prisėteit apkabinti. Ja, seht ihr, macht ihr nicht. Warum? Ihr schämt euch. Kodėl neteinat apkabinti? Žinau, kodėl jūs gėdijatės. Apkabinti. Jūs žinot, kaip yra gera, kai kažkas apsikabina. Apsikabinimas yra labai geras darbas. Nieko nekainuoja, labai labai trumpo darbo. Tu vasės gerufai nesastis. Kaip norėjau pakrūdėčiau. Es gibt Menschen, vor allem ältere Menschen. Yra žmonių visų pirma, vyresnio amžiaus žmonių. Die kommen zum zweiten, zum dritten, zum vierten. Sag ich, warum kommt ihr? Wie geht es? Aš klausiu, kodėl jūs ateinate, kaip jums sakėsi? Labai gerai, kaip jaučiasi? Gerai, kodėl ateinat? Es tut gut, gehört zu sein. Yra gera būti liečiavam. Die sind alleine. Jie yra vieni, vieniši žmonės. Wisst ihr selbst, was heißt, gehört zu werden? Žinote, ką reiškia kito žmogus prisilietimas. Aber man erfährt hier gerade die Begründung Gottes. O čia pajusite dar į Dievo prisilietimą. Bet unser hardes Fallens ist ohne Wirkung. Nes mūsų gydymo būdas yra be prisilietimo. Es geschieht in der Augenblick. Tai įvyksta per akis ir per akimirką. Akimirkos veikia. Ihr habt Augen. Jūs irgi turite akis. Was habt ihr in euren Augen? Ką turite savo akise? Žiežirba. Oi, eine Menge. Seelischen Spiegel, einen Funken, Liebe. Kas dar kas siūlo? Sielos veidas. Aš sakiau. Problema. Bet ir problemas, ne? Rūpesčius. Problema. Bitte was? Konflikte. Jo, konfliktai. Genau. Und er redet darüber, wenn ich ganzen Tag. Jeigu jūs ne visą dieną apie tai kalbate, tai bent jau. Mėra štunde. Daug valandų. Žodžiu, didžiai dienos dalį. Jūs užsiemė rūpešis. Jūs tai darėt vakar, už vakar. Und wenn ihr dann morgen auch redet. Ir rytoj, kad tai kalbėsite. Natürlich, ja. Es ist in Ordnung, zugelassen. Tvarko, tai yra natūralu. Soll keine von euch klagen. Bet tada ne vienas neturi skūstis. Dass man unzufrieden ist. Kad žmogus yra gyvenime. Patiria pastovų nepasitenkinimą, kad yra nepatenkintas, kad yra blogai. Ir būtent tai. Tai ir turi būti išgydyta. Tai turi būti pašalinta. Aš galiu toliau kalbėti. Perduosiu žodį mano mylimai žmonai. Ką norėčiau pasakyti apie tai, kas mes esame giduoliai. Mes esame nepaprasti giduoliai, aš niekur to nesimokiau. In unserer Familie hat man auch nicht so an Gott geglaubt. Mano šeimoje nebuvo taip ypatingai tikima Dievu. Aber man hat von Gott gesprochen. Bet buvo kalbama apie jį. Immerhin, damals war die Zeit der Sowjetunion. Ir bet kurią, tai buvo Tarybų Sąjungos laikas. Seid ihr auch in dieser Union gewesen? Ir jūs buvote toj sąjungoje. Ja, nicht aus Randstupin. Einige von euch sind vielleicht Kommunisten gewesen. Gal kas nors iš jūsų kommunistai. Na, immer noch das Parteibuch. Galbūt turi dar partinę knygelę.
yra, in dem Buch angegeben. Was angegeben? Angegeben, ja. Mit dem Buch. Ah, gal ir vis davot, kad turite tą knygelę ir jautėtės ypatingai. Aber ja, Gebühren gezahlt für die Portale. Gal net ir mokesčius mokėjo? Also? Ne. Kas gal palio per tą gebūrę? Doktor. A buvo per tikė mokesčiai? Buvom komijonuolį ir staliukas. Buvo, buvo. Buvo mokestis? Buvo mokestis. Kas jau dokas gal palio? Ja, kann ich mich erinnern, weil ich war selbst im Portal. Aha, ich nicht, ich weiß es nicht, ich sag. Du, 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 du. Ja, ja, mit dem heute. Aber Gott ist keine Portal. Dievas ne partija. Er gibt niemanden ein Bescheinigung. Niekam neduoda pažymėjimo. Bažnyčia išduoda pažymėjimus, ar ne? O bažnyčio Dievo nėra, jūs tai žinote. Galite ir toliau eiti bažnyčią. Dievas yra visur ir čia ir visais laikais. Ir visų pirma ir jumyse. Ačiū. Inzwischen, wenn Piotr sprach, hatte ich Zeit gehabt, euch anzuschauen. Und im Stillen dachte ich mir, warum wohl ihr gekommen seid. Jeder hat seine eigenen Bedürfnisse, vielleicht körperliche Schmerzen, galbūt ir fizinius skausmus, Sorgen, Rūpesčius. Apie kuriuos Petras kalbėjo. Und einfach den Wunsch, sich zu verbessern. Ar tiesiog atvedė noras tapti geresniu. Schön, dass ihr da seid. Gerade bei so einem Wetter. Ypač tokiu oru žiūrint pro langą. Wo wärt ihr heute, wenn ihr nicht hier wärt? Kur būtumėte šiandieną, nebūtumėte čia? Rinkimuose ir bažnyčiose. Bei den Wahlen, wir haben Präsidentschaftswahl. Bei den Wahlen. Oh, schätze, dass das auch so bitte. Also, einen schönen Tag, Labai graži diena. Das Land zu segnen, möge die richtige Person gewählt werden. Labai graži diena, kad palaiminti visą šalį, kad būtų išrinktas teisingas prezidentas. Und trotzdem ist es eine Entscheidung, die von jedem Einzelnen... Ir tuo pačiu tai yra kiekvieno jūsų atskiro žmogaus, atskiro individo sprendimas padaryti teisingą. Also, warum habe ich angesprochen? Wo wäret ihr? Kodėl aš prieš tai pasakiau, kur jūs būtumėte šiandien, jeigu nebūtumėte čia, jeigu tai nerinkimai? Weil wir sind, jeder einzelne von uns, ein weites, breites Bewusstseinsfeld. Nes kiekvienas iš mūsų esame platus ir didelis sąmonės laukas. Wir sind nicht unser Körper. Mes nesame tik mūsų kūnas. Und das wisst ihr vielleicht. Jūs tai žinote tikriausia. Aber unser Körper tačiau mūsų kūnas ist unser Haus. Mūsų kūnas yra mūsų namai. Tai tiesa. Und dieses Haus muss gepflegt sein. Und dann muss reikia prižiūrėti. Weil aus diesem Haus können wir leider nicht ausziehen. Nes iš tų namų išsikraustyti mes negalime. Wenn wir ausziehen, dann heißt es, wir gehen in die Zukunft. Jeigu išsikraustome, reiškia, einam į kitą. Warum spreche ich das an? Kodėl apie tai kalbu? Weil wir sind nicht unser Körper und trotzdem engt unser Körper uns so auf ein. Mūsų kūnas mus riboja ir dažnai riboja. Wir leiden darunter. Mes kenčiame nuo to. Und komischerweise haben wir den Ansatz zu denken, dass der Körper schuld ist. Ir kaip būtų keista, mes linkę dažnai manyti, kad mūsų kūnas dėl to kaltas. Dass der Körper falsch ist. Kad kūnas yra netoks. Und dass wir ihm beibringen müssen, was er tut. Ir kad mes kūnui turime paaiškinti ir parodyti, ką jis turi daryti. Und dabei ist es gar nicht so. O iš tikrųjų taip nėra. Der Körper ist ein Wunderwerk. Mūsų kūnas yra stebuklų maišelis. Könnt ihr euch bitte erinnern, dass bevor ihr schon geboren worden seid, dass euer Herz nur für euch geschlagen hat. Ar galite prisiminti, kad dar prieš jums gimstant, motinos iščiose, jūsų širdis plakė tik tai jums. Wie ist das, wenn ihr euch schneidet? Kaip aš, dann heilt die Haut von alleine. Jo. Tarkim, kaip yra, kai įsipjaunate? Haare wachsen, pirštas, žaizda užauga pati, ar ne? Pati užauga. Die Verdauung funktioniert. Plaukai auga patys. Nereikia sakyti, plaukit gerai. Gleichgewicht. Medžiagų apykaita vyksta. Gedanken erinnern. Pusiausvyra. Emocijos veikia, ar ne? Jum neprarandat
tuo klausimu nei vienos minties. Tai tiesiog veikia, funkcionuoja. Varum, nehme ich mir Zeit, das anzusprechen. Kodėl aš kalbu apie tai, kodėl aš galėčiau būti laiką trumpinti viską, bet kodėl tai darau. Tai reiškia žmogaus sąmoningas savo kūno suvokimas. Das heißt, unser Körper ist unser engster und bester Partner. Mūsų kūnas, mūsų pačių kūnas yra mūsų artimiausias partneris. Wir können vieles anderen Menschen vorspielen. Mes galim labai daugą kitiem žmonėm sufantazuoti, pavaizduoti, apsimesti. Ir patiem yra žmonių gebančių ir pati savo apsimesti, ne? Bet ne mūsų kūnui. Ihr seid hier, um heute Hilfe von uns zu bekommen. Jūs atėjote šiandieną, kad gauti pagalbą. Und wir sind auch hier bereit, von Herzen mes pasiruošę iš visos širdies padėti. Aber die Hilfe ist auch, euer Bewusstsein zu schärfen. Bet pagalba jums patiems yra ir sąmonė aštrinti, ihr plėsti. Diejenigen seid, die eure Veränderung schafft. Kad jūs esate patys, kurie tuos pakeitimus ir įveiks, pasieks. Ir jede Entscheidung, die ihr trefft. Kiekvienas sprendimas, kurį jūs priimate savo gyvenime, hilft euch mit der Spirale nach oben, padeda jums energetiškai judėti į viršų. Oder nach unten. Kaip spiralė arba į apačią, žiūrint, koks sprendimas teisingas ar ne. Und obwohl wir das alles wissen, warum sind wir so oft so unlieb zu uns? Ir galbūt pamatysite, mes visą tai žinom, tai kodėl mes tokie patys sau negeri? Warum? Kodėl? Weil wir nicht erkannt haben, was wir für Schätze sind. Mes dar nesuvokėme, ko gero, kokie mes, kas mes patys sau esam, koks didžiausias turtas. Wir sind unsere größten Kritiker. Mes esam patys didžiausi kritikai. Wir wissen immer, was an uns nicht gut ist. Mes visada žinom, kas pas mus pačius yra negerai. Und wenn es darum geht, sich selbst mal zu loben, nee, loben. O kad pagirti pačiam save, nicht. Negalima, kaip čia dabar atrodo. Aber die Schöpfung ist vollkommen. O kūrinyje, jinai yra tobula. Alleine diese wundervollen, duftenden Blumen. Kad ir tos nuostabios kvepiančios gėlės. Das ist Schöpfung. Tai yra irgi. Wunderschön und sukurta. Ko? Kūrėjo. Und so tragt ihr auch die Vollkommenheit in euch. Ir kiekviename iš jūsų yra irgi tobulumas viduje. Jūs esate tobulumas. Warum könnt ihr die Vollkommenheit nicht zum Ausdruck bringen? O kodėl negalite to išreikšti? Weil eure Aufmerksamkeit nes jūsų dėmesys auf Dinge gelenkt war, yra nukreiptas į dalykus, die nicht wichtig waren, kurie nėra svarbus. Und deshalb möchte ich euch wirklich heute ins Herz wieder pflanzen. Tai norėčiau kai ką įsodinti jūsų širdeles. Wie wertvoll jeder von euch ist. Suvokimą, kokie jūs esate vertingi. Kiekvienas iš jūsų. Jeder von euch mitbringt. Ir kiekvienas savyje, kiek daug dovanų, kiek turtų nešiuosi. Ir kad kūrinyje yra tobula. Ich sage immer, die geistige Aufrichtung ist wie ein zweiter Geburtstag. Aš sakau visą laiką, kad dvasinis ištiesimas yra lyg antras gimtadienis. Und für einen schönen Geburtstag haben wir schon gutes Wetter bestellt. O geram gimtadieniui pasirūpinom gerų orų. Die geistige Aufrichtung einerseits richtet sich den Körper neu aus. Dvasinis ištiesinimas, vienas jų aspektų yra kūno ištiesinimas. Auch die Schmerzen werden genommen. Ir skausmų nebelieka. Aber tačiau, der Körper ist ein Ausdruck unserer Vergangenheit. Kūnas yra ir mūsų praeičių išraiška. Und die geistige Aufrichtung lockert und löst die Zeitschiene. O dvasinis ištiesinimas jis panaikina ryšį su praeitimi, su praeitais gyvenimais. Durch Gnade. Kaip ištirpsta. Durch ir per Gnade per malonę. Per kūrėjo malonę. Per meilę. Was für ein Geschenk. Kokia dovana. Euch heute gerufen hat. Kokia dovana, kokia dovana pasidarėte šiandieną patys sau. Wie viele Menschen leben in Litauen? O knapp 3 Millionen. Kiek jie žmonių gyvena Lietuvoje? 2,7 diena. Sakykit ir jūs, aš tik vertėja. Und ihr habt euch gerufen. Ir jūs patys save čia pakvietėte. Jūs patys atėjote, ar ne? Ihr hättet schlafen können. Sekmadienis galėtume būti. Spazieren gehen oder wählen. Eiti vaikščioti arba eiti rinkti. Wie wählen noch? Ja, genau. Neugeboren wählen gehen, genau. Aber ihr habt euch für hier entschieden, warum? Bet jūs nusprendėte ateiti čia, kodėl? Euer Inneres hat euch gerufen. Jūsų vidus atvedė iš čia. Wir hatten gestern und vorgestern wundervolle Heilungen. Mes turėjom labai
gražias istorijas vakar ir užvakar dienas. Ir aš džiaugiuosi, kad jūs esate čia. Eure Vergangenheit wird gelockert und gelöst durch die Gnade und durch die Liebe. Meilės ir malonės dėkai. Jūsų praeitis bus išsklaidyta. Aber ihr lebt nebeturės. Jūs gyvensite toliau, bet praeitis nebeturės jokios reikšmės. So bitte ich euch, dass ihr eure Vergangenheit wirklich hinter euch lasst. Tai labai prašau, palikite už savęs savo praeitį. Nehmt euch Zeit, um in die Stille zu gehen. Raskit laiko pabūti tyloje su savim. Und fragt euch wirklich, ir paklauskit savęs iš tikrųjų, ko jūs norite. O jūs iš tikrųjų, tik tai jūs savo gyvenimą norite, nes tik jūs patys galite savo atsakyti, ko aš noriu iš tikrųjų gyvenime, kodėl aš esu čia. Was hab ich für Geschenke, die ich mit meinen Liebsten. Ir kokių dovanų aš turiu savo viduje, kuriomis galėčiau dalintis su savo artimaisiais. Ten. Denn so schafft ihr eure eigene Realität. Taip jūs sukursite savo pačių realybę. Ich möchte nicht noch länger reden. Ich glaube, ich hoffe, ihr habt das verstanden. Nenorėčiau daug plėstis, aš manau, kad supratote, ką norime jų perduoti. Ihr seid stärker im Geist, als ihr denkt. Jūs esate stipresni dvasioje, negu jūs galvojate. Und das wollen wir heute euch mitgeben. Ir šiandieną mes jums tai dar įdėsim. Jūsų stiprumą ir jūsų apsisprendimą gyventi ir spręsti savo. Todėl jūs čia esate. Ačiū labai. Если будете постоянно ковыряться в прошлости и думать, если бы там Бог могла сделать, ничего невозможно сделать. Да. Только может быть простить, отпустить и самому просить прощения. Да. Или думаете, лучше пойти в церковь, к священнику, а не сами грешники. Только вы не говорите дальше. Да, может быть, придут меня, арестуют, мне не арестуют. Сегодня нет. Да. Но раньше было такое. Людей казнили. А вы казните себя каждый день. Какой смысл? Есть смысл в этом? Что вы себя приносите в жертву? Ради кого? Дети, внуки. Ой-ой-ой-ой-ой. Какие жертвы? Видите, вы вмешиваетесь в дела, которые вас не касаются, а касаются тех, кто эти дела сделал. Правда? Я вас спрашиваю, правда? Да. Да. И что получается? Вы жертвуете свое время и свою жизненную энергию. А те, которые дела делают, они... Обращаю внимание на ваши дела, им есть дела до ваших дел, ваши дети, ваши внуки, нету. Даже ваш муж или ваша жена тоже вмешивается в ваши дела, но забывает, что их дела тоже должны быть сделаны. Почему? А кто же сделает? Вы сделаете за них? Нет, вы не сделаете. Как бы вы ни ломали голову. Да. Поэтому живите каждый день для себя. Да. Говорят, еще женщина, есть карма. А, забудь карму. Забудь карму? Да. Да. Ты сейчас уже делаешь карму. Что сказала? Да. Почему ты обращаешь внимание на карму? И ты будешь обижаться, почему у тебя такая карма. И будешь стараться идти, или, может быть, ползать на колени. Боженька, избавь меня от кармы. И это уже карма. Почему? Потому что унижаешься. Это тоже карма. Вместо того, чтобы сказать «Слава Богу, что у меня есть карма». Да, если у меня есть карма, я могу работать, отрабатывать или зарабатывать. Согласны? Да. Да. Зачем в таком случае тратить время на молитвы? Надо действовать. Да. А действовать значит работа, работа, работа. Да. Никто меня не видит. Когда я молюсь, а я молюсь. Утром уже, это вспомнить, сегодня я молился, да, сегодня тоже, каждый день, с утра начинаю молитву. Молитва моя самая короткая. Господи, я благодарю
что я есть. Армейцы супрендер. Я говорю на русском, я не знал, что... Не знал, как не все колбат, а не мочу, как кедры фильмуют. Снимают. Покичу колба. Да, когда германские говорящие будут удивляться. Покичу колбы, ну степ, скат. Почему я перескочил? Комментарию, кита колба. Да, я должен настроиться. Туда персерегут вел. Да, я сейчас закончу мысль на русском, потом перейду снова. Оба их суминти русскую колбу, потом перейду. Я просто хочу вам дать наводящие мысли. Тесок, но речь упора нукрепенчу минчу ее. Почему я это делаю? Ты куда лишь ты дорогу? Потому что я не только целитель, не тик двасинец гидуэс. Я не учитель. А сейчас урмоки то есть, двасинец мокитоес. И поверьте мне, я нигде не учился, ни целительства. Ты потикеки, ты что, не смокил, ни гидмо. Проповедовал. Не, помог славимо. Да. Да, я считаю это проповедование. А что ты веду, ну помог славимо. Так это дар свыше. Проповедь, это не дар. Ты не дована. Нет, это... опыт. Ты потертес? Опыт. Потертес. Да. И опыт, он набрался в течение 35 лет. О, потертес эти особами, это 35 лет. И в этом году мы праздываем юбилей. Нас, мусу юбилей с 35 лет. И праздываем усилим шта векла. Духовное выравнивание. 35 лет и двастим ищтесим. Началось с меня. Просидел на манас. Я сейчас перехожу на германский. Варейсю его, не читала. Я. Шесть натис. Колба топат. Либо цугер, либо цушава. Мели клуситой, мели жировой. Файн вир. Мес швенчаме. Диги борт, дергайстики на округе. Двасиню ищтиесиним отсередима. Гибима. 35 метри. Файнам 30 яра. Фонта кранкен. Анкорпор. An Geist und Seele, Menschen. An Körper. An. Ja, an. 35 Jahre gidant ir fizinę negalią. Ačiū. Ačiū. Den Körper. Gidant ir dvasios negalią, ir fizinę negalią. 35 metai šito, nes tai yra dvasinis gydymas. Eure Seele lebt im Körper. Jūsų siela gyveno kūne. Sie belebt den Körper. Ji ir daro kūną gyvų. Das heißt, ein Körper ohne Seele. Tai reiškia, kūnas be sielos, jis negali egzistuoti. Ausgeschlossen. Tai neįmanoma. Der Geist, das ist die Treibkraft. Dvasia yra kūno varomoji. Das Motto. Jėga. Ja. Wohin ihr eure Aufmerksamkeit richtet. Ten, į kur jūs kreipiate savo dėmesį. Das zieht ihr an euch. Tą jūs ir pritraukite. Und jede von euch bekommt kiekvienas iš jūsų visada gauna tai, kuo jis pats įsitikinęs. Kiekvienas žmogus. Und, wie das so gesagt wurde, no, ir kaip jau buvo pasakyta, dar iki mano laiko. Ja. Nach deinem Glauben geschieht ja. Kad jūs vykstate pagal tai, kuo jūs tikite. Да будет тебе по вере твоей. Табуне юс по белую сутикею. Табуне кеквен нам по бел саво тикеема. Око тикеме та тез гиданме ири викста. Ан Езу, эй генух ниш ан Год Слава. Не уштемка тикети Деву. Ан Езус Христос. Езуми Христоме. Мутер Готес. И Деву Мотина. Ва мир глаубен ан Нойш. Вису пирма реке. Вису пирма реке турети тикеема савим. Тикети савиме ты ира. Was wir für euch bringen, ką mes jums atnešam, tą įsisąmoninimą, tą pažinimą, jūs turite tikėti, turit patys, kad jūs patys esate dieviški, kiekvienas žmogus yra dieviškas. O rezėlė jis gotliš. Jūsų siela yra dieviška. Ihr seid geschaffen aus der geistigen Substanz. Nes jūs esate sukurti iš dvasinės substancijos. Das heißt, in euch sind Substanzen des heiligen, göttlichen Geistes. Jumyse yra dieviškosios dvasios substancijos. Und wenn das so ist, o jeigu taip yra, dann gibt es nichts, tai nėra, was nicht möglich ist. Tai nėra nieko, kas būtų neįmanoma.
Glaubt ihr an sowas? Artikel davon. Schön. Dann reden wir eine Sprache. Tada mes kalbam tą pačią kalbą. Wir glauben an Gott. Mes tikime Dievu. Denn Gott ist alles. Nes Dievas yra viskas. Wenn Gott alles ist, o jeigu Dievas yra viskas, dann kann nur das Gute sein. Tai gali būti tik was nicht Gutes viskas, ist, kas gera, kas yra negera, ist antigöttisch. Yra nedieviška. Wenn es antigöttisch ist, o tas, kas yra nedieviška. O tas, kas yra nedieviška ar antidieviška, yra antikristo darbas. Ihr glaubt oder nicht, aber Jesus sagte. Ar jūs patikėsite ar ne, kad Jėzus yra pasakęs, galbūt ir girdėjote ir skaitėt. Ne aš. Sondern Vater, der in mir ist, ne aš, o Dievas, kuris yra manyje, jis daro visus šitus darbus. Und Jesus war bekannt, berührt, seine Heilungen. O Kristus buvo žinomas savo gerais darbais. Aber savo er sagte, tačiau jis sakė, ich konnte vielen Menschen helfen. Aš galėjau padėti daugumai žmonių, daugeliui žmonių. Konnte ich nicht helfen. Bet daugelis žmonių aš ir negalėjau padėti. War deren Seele nicht bereit gewesen. Nes jų sielos nebuvo pasiruošusios. Die Liebe, die Gnade Gottes anzunehmen. Priimti Dievo meilį ir malonę. Und so, wie die Sünder gewesen sind, ir taip, kaip jie buvo nuodėmingi, so sind die auch Sünder geblieben. Taip jie ir liko nuodėmingais. Den Geist in Gesetzen folgt. Ir gyvenkite pagal dvasios. Ein Gesetz für alle. Ein Gesetz für alle. Yra vienas, vienas įstatymas visiem. Ein Gesetz für alle. Das ist die Liebe. Vienas visiem, tai yra meilė. Liebe ohne Anhaftungen. Meilė be prisirišimo. Liebe ohne Bedingungen. Besąlygiška meilė. Das ist die allumfassende Liebe. Tai yra visa apimanti meilė. Das ist Liebe eure Seele. O tai yra ir jūsų sielų meilė. Liebt euch. Mylėkite save. Seid ihr wenigstens ein Tag heute Egoisten für euch. Būkite bent vieną dieną egoistais sau. Būkite sau. Ja, Egoisten. Ich hab, glaube ich, am ersten unser Tag, vorgestern, eine Frau gesagt. Es soll unbedingt Egoisten sein. Ji turi būti egoistė. Sagt, arbeite für alle, aber aš dirbu visiems, neturiu savo laiko, niekas mes nemyli. Ne, atsitė. Bet turi, lyba jis da. Meilė yra, jį yra čia. Man ką nepanošimu, bet vas besonderas machen. Ir ne vienas iš jūsų nebūtų ar besondera leistung erbringen. Nebūtų kažko, nedarytų kažko ypatingo, kažko ypatingų pasiekimų. Ändern, ar keistų kažką savyje. Kad ohne Liebe zu verdienen. Kad neužsitarnautų meilės. Savo paties ar kitų. Liebe ist unsere alle Natur. Nes tai yra mūsų, kaip, mūsų esminis dalykas, meilė. No. Alles in der Welt liebt sich. Viskas meilė. Viska, visam pasaulyje vienas kitą myli. Ar tai meilė, ar tai paukštis, ar tai metis, nes plačiaja forma suprasti reikia meilė. Alles. Die Blumen lieben sich. Gėlės. Ja. Und habt ihr schon gesehen, Blumen auf einer Wiese? Ar matėte gėlės pievoje? Wie schön sind die? Kokios jos gražios? Pure Natur. Grina gamta. Die Menschen gehen lieber in Natur und pflücken die Blumen. O žmonės eina į gamtą ir skina tas. Was kostet das? Nichts. Tai nieko nekainuoja. Ihr werdet überrascht sein, wenn ihr beimacht, irgendwo im Park diese Blumen geschnitten haben und gebracht. Nustebtumėt, Vaiva tikrai to niekada nedarė. Vaiva nepergyvenk, čia viskas gerai. Sistra der Angena, wenn sie weiß, wo du bist. Gut, ja. Es ist nicht gestartet. Aber in euren Herzen savo širdyse yra tiek daug gėlių. Jūsų širdyse yra tiek daug gėlių. Pasižiūrėkite savo širdį. Pajuskite. Kokia gėlė ar kiek gėlių yra jūsų širdies? Herzensblumen. Tai yra širdies gėlė. In diesem Sinne, Blumenhaus. Ta prasme, unseren Herzen gehört euch und wir nehmen gerne an. Gėlė iš mūsų širdies į jūsų širdis. Ir mes mielai paimsim jūsų širdies gėlės. Augenblick zum Augenblick.
von Seele zu Seele. Iš akių akis, žvilgsnių į žvilgsnį. Dar norėtų papildyti mintis dėl sugėlę. Und zwar, bedenk bitte, dass jede Blume ganz wundervoll ist. Kad kiekviena gėlė yra nuostabi, jūs tą suprantate. Aber bedenkt auch, eine Sonnenblume wird nie eine Rose sein. Bet reikia pasakyti ir kitą dalyką. Kokia būtų graži saulėgraža, jie ten niekada nebus rožė. Eine Rose wird keine Lilie sein. O rožė niekada nebus lelija. Und eine Lilie wird kein Gänseblümchen sein. O saulutės. Žinot, mažos baltos saulutės, tai va, reiškia, lelija niekada nebus saulutė. Nes vokiškai tai vadinasi žasies gėlytė. Der Gedanke ist zu verstehen. Natürlich ist ein Sonnenblumenfeld wunderschön. Aišku, kad saulėgražų laukas yra dostabus. Aber eine bunte Vielfalt dieser. Tačiau marga, visokių gėlių pilna pieva. Und darum geht ar laukas vis dar gražesnis. Was todėl reikia visų pirma atpažinti, tai kokia ta mano gėlė, kas yra mano esmė, ką aš atnešu iš pasaulio. Labai svarbu su pačiam savo, kad nereikia norėti būti kita gėlė, negu jūs esate. Nes visas grožis ir gėris yra įvairovėje. Und wir können natürlich dieses Beispiel nehmen, Blumen, Tiere, wie auch galima bet kokius pavyzdžius duoti, ar gėlių, ar gyvūnų, bet jeder wird mintis yra esminė, kad kiekvienas yra Und wenn wir uns verstellen, wenn wir nicht das folgen, was in unserem Herzen ist, ir jeigu nesuprasim, kas esame širdyje ir ką, kas mes norim būti, tapsim nelaimingais. Ačiū. Ačiū. Ich wollte das mal gerne. Ačiū. Nu, macht mal hin. Ach, ihr Lieben. Wir hätten viel erzählen können. Es ist schon eine Konferenz geworden. Jo, Konferenz ja beweg von Tapo. Ja, aber bestimmt, ja, denkt, ja, wann geht's mit der Heilung? Turbūt dažnas iš jūsų pagalvoti, kada pradės gydymą, kada prasidės. Ich habe der Weibe gesagt. Weibe jau sakiau. Ruf die Menschen. Pakviesk žmonės. Auch wenn die noch nicht offen aufgeschlossen sind. Kviesk žmonės, net ir tuos, kurie dar nebeatsivėrė šitam dalykui. Soll erst einmal beobachter sein. Tegu stebi, tegu visų pirma pamato, kas tai yra, kaip tai vyksta. Allein schon in unserer aura zu sein. Jau vien mūsų auroje būti yra, yra jau yra gydymas. Ja. Wenn ihr sagt, in geistiger Aufrichtung bin um 30 Jahre gefeiert. 35 metų jau yra dvasiniam gydymui. So feiern auch unsere Schule mit. Ir mūsų mokiniai irgi švenčia šitą gyvybę. Mes esam dvasinio ištiesinimo mokyklos mokiniai. Ir kiekvienas yra kviečiamas išmokti šito. Nicht unbedingt für die andere, nebūtinai kitiem, bet ir pačiam sau. Und tagtäglich kad kasdieną būtų galima būtų palaikyti save geroj formoj ir likti toj formoj. Ja. So ist es. Ja. Und wir sind täglich in unserer Form. O mes kiekvieną dieną esame toj formoj. Bet mes neturim uniformos, mes nedėvim jokios uniformos. Forma nebūtinai turi būti siejama su uniforma. Gestern anders. Gal vakar buvo kitaip. Heute anders. Šiandien kitaip. Und morgen wird nicht anders sein wie am ersten Tag. Rytoj nebus kitaip, kaip buvo pirmą dieną. Ich habe Pferde mitgebracht für drei Tage. Aš trim dienom atsivežiau. Ich kann natürlich kombinieren. Aš galiu kombinuoti. Am ersten Tag mit dem dritten Tag. Pirmą dieną su trečia diena, antrą su trečia diena. Des ersten Tag und zweiten Tag. Pirmą dieną su antrą diena. Ja. Was wird das? Ja, was wird das? Das heißt, es nach Hause. Žmona paklausė kritiškai, kas iš viso šito bus dabar, ką jis pasakoja. Visa esmė yra, kad iš tiesų mažiau yra daugiau. Ar ne? Aha. Das geistige Handeln, die geistige Richtung. Ištiesinimas yra kur kas daugiau negu viskas. O trunka vieną akimirką. Möchte wir euch vorführen. Ir tą akimirką mes jum norime pademonstruoti. Genau. Hat jemand Fragen zu dem, was ar turite klausimų, gal norite kažko paklausti? Gesagt haben, gesprochen. Kaip būti tokiem jaunatviškiems? Kaip jis? Taip. Ir kaip žmona abudo?
Wie bleibt man so jugendhaft wie bei der Zeit? Er weiß ja gar nicht, wie jung ich bin. Ich nicht, not koks ist jaunas. Was gelingt ihm spät? Er sagt, ich könnte raten, muss er das? Raten, ja. Atspėkit. Ar paspėliokit. Aš čia taip matematiškai, jeigu jau 35 metai jau... 35 jau? Gydymai, tai jau kokie turėtų būti, nežinau, 65, aš taip... Lūkščiau, aš jūs folgerum, ja, bendrafimu, vasi, ja, vien heilungšum, tai šitą... Bet atrodo, žinai, pigri. Um 65 sein. Ja, tu aš reik. Tu tiesiog... Tu tiesiog zist. Jeigu taip mane matai, tu tiesiog... Bet atrodo, ženkliai jau, kad tai... Jeigu tava, viel junger. Aš dar jaunesnis. Kaip pasakysi, jungen taip ir bus. Jungen als die jüngste Zeit der Welt. Bitte, was die jüngste? Jungen als die jüngste Zeit der Welt. Aha, esu jaunesnis negu jauniausias pasaulio laikas, nes aš esu... Aš ne iš čia. Ich komme vom Himmel. Aš iš dangaus. Und du bist auch vom Himmel. O tu irgi iš dangaus. Wir sind alle zu Gast hier. Mes visi čia svečiai. Und zu Gast an der Erde bist. In diese Inkarnation. O šito inkarnacijų žemėje. 73 jahre. Aš esu 73 metų. Voilà. So ist das. Du fragst dich, wie? Wird man so jung mit 73? Nee, bleibt man so jugendhaft, ja. Ja, Arbeit. Darbas. Kasdienis, darbas. O ką jis buvo? Atsakė, sportas. Nebėms, kas greik, sportas. Balti, frau, fragte, was muss man machen, damit man so jugendhaft bleibt? Du sagtest Sport, dann ist nicht alles. O kaip su mityba? Akzeptier. Ko valgo, nevalgo. Und die Ernährung, was du isst, was du nicht isst, das wird was werden. Also, ich erwähne mich vegetarisch. Aš esu vegetaras. Ja. Aber nicht alles vegetarisch. Bet ir viskas vegetariška. Yra kaip irgi vegan, yra ir veganiškų elementų, yra vegetariška. Keine Milchprodukte. Jokių pieno produktų. Kein Milcherzeugnis. Ir jokių grūdų produktų. Keine Süßigkeiten, also fertige Süßigkeiten. Jokių saldumynų. Perdirbtų, nu, trumpai pasakius, jokio rafinuoto maisto. Kuo natūraliau, to geriau. Jokios mėsos. Keine Tomaten. Jokių pomidorų. Keine Kartoffeln. Jokių bulvių. Keine Aubergine. Ir žodžiu, lieka tik mano iš dangaus. Grikiai. Rana kal. Grikiai. Kalzo, buchweizen. Was ist man da? Buchweizen. Kasha. Brei. Brei. Košės valgo. Ja. Aber es gibt noch Ausnahmen. Yra ir išimčių. Das zum Beispiel, wenn man zu Gast ist. Okay, esate svečių. In so einem Gast Freudische Land. Yra, čia yra linksmoji buvimo vegetarų dalis. Kai esi svečiuose, kai esi labai svetingoje šalyje kaip Lietuvoje svečiuose. Šiandien buvome Turkos halėje. Was habe ich gekauft? Ką aš pirkau, mus tuolė sagen? Salz, gurken. Agurkus. Angelegte Paprika. Marinuota paprika. Angelegte Tomaten. Pomidorus, tuos jas keine Tomaten. Ich habe auch gekauft, ja, was habe ich gekauft? Käse. Was war vor Käse? Angelegte Tomaten. Ja, da und danach? Paprika, angelegt. Nee, da war noch was dazwischen. Regen Zipperino Postkanauke. Ja, Zipperino. Gurke, Paprika. Pomidore. Zipperino. Zipperino hat schon gegessen. Nee, das war nicht Zipperino. Ja, priveskit jau iki tarpusavo santykių aiškinimas. Ich muss nur nicht linksma tada. Nein, aber... Kas nevalgė, kas nevalgė. Leute, es ist gut, dass wir das ansprechen. Ne, iš tikrųjų gerai yra apie tai svarbu kalbėti, nes tai irgi yra vienas iš aspektų. Aišku, kad mes žiūrime mitybos. Aber wir kasteien uns. Mes nesikankitame, mes nesiplakame, sakykim taip. Nes laikas nuo laiko galima ir valgyti to, ko labai norėtųsi, net ir suvokat, kad tai nesveika. Laiks nuo laiko, tai neturi būti didžioji masė. Šūrimo. Čia, ja, sorry. Alle unsere Entscheidungen. Visi mūsų sprendimai. Machen wir, weil wir davon überzeugt sind. Visi mūsų sprendimai yra apgalvoti ir darome tai, ko tikime, kad gerai apgalvojame, kad yra teisingi. Die sind auch immer am Forschen. Ir mes tiriame, tai yra pastovus darbas. Duokime, supraskite, teisingai, nereikia visko dėlioti į lentynėlės. Sondern im Fühlen.
Va, jis reikia. Nu norite, pavyzdė, kur jūs anvendėt, nu norite tų cepelinų mirdim, suvalgykite. Mūsų rūka ne kasdien. Džiaugsmas irgi yra labai svarbus faktorius. Tarkim, wir sprechen jetzt über die ganze Zeit Ernährung, aber mes kalbam visą tą laiką apie mitybą, o mintys nėrėt uns auf. Mintys mus irgi maitina. Gefühle jausmai, emocijos irgi mus maitina. Und da achtsam zu sein, was ich o va ten jau reikia būti dėmesingesniam. Ką įsileidžiam į savo vidų. Dvasia yra tai, kas padaro visą tą, ką priimam vidų gyvų. Es kam ein Kunde, der kam zu uns. Ein junger Mann. Vienas klientas, jaunas vyras, atėjo pas mus. Der hatte im Hochsommer drei Hosen an. Jis vidurvasarį, logiška, kad yra karšta. Und jis buvo užsidėjęs Socken. Fünf. Jis buvo užsivilkęs trejas kelnes ir penkios kojines. Sagte, er war früher ein starker, kraftvoller Mann. Jis buvo anksčiau stiprus, augalotas vyras. Und hatte dann im Internet gesehen, dass Rohkost gesund ist. Ir paskaitė internete, kad žaliavalgystė yra labai sveika. Und hat angefangen Rohkost. Ir pradėjo reiškia tik tai žaliai maitintis. Und dann habe ich ihn gefragt, und aš tada paklausiu, bist du schlauer geworden? Ir ar protingesnis dabar? Ja, er versteht gar nicht, wieso er jetzt so ist, wie er ist. Jis nesupranta, kodėl jis dabar toks yra, koks jis yra. Aber im Internet steht doch Rohkost ist gut. Bet jo argumentas buvo, bet internete taip rašyta, kad žaliavalgystė yra gerai. Seht ihr, es geht darum zu verstehen, reikia Kommunikation zu sein mit dem eigenen Körper. Visų pirma, reikia neprarasti ryšio su savo kūnu. Kūnas pasakys, ko reikia. O jeigu kažko griūdami nori, suvalgyti. Taip, o jis nupjovė viską, žaliavalgystė, viskas, amen, nieko daugiau. Keiner ist gleich dem anderen. Jo, nėra nei dviejų vienodų žmonių, mes visi skirtingi. Dėkingumas ir gyvenimo vertinimas. Tai yra tikriausia medicina. O visa kita kaip ir neypatingai priklauso nuo to, ką jūs valgote, priklauso, kaip jūs valgote. Meilė viską padaro galimu. Genau, der Liebe. Und wir lieben gut essen. Und wir essen. Wir essen. So haben wir uns in der Zeit hier sein zu dürfen. Heute kommen wir weiter ja, in der Markthalle. Übrigens, sie ist noch offen. In der Pause konnte ich hingehen. Ich bin noch nicht fertig geworden. Okay, der macht Werbung. Habe ich mir noch Käse gekauft. Dann ist Sura perkau. Ziegenkäse. Oškos Sura. Ich hätte natürlich mit euch allen geteilt. Galiu su jums. Aber ich werde nicht machen. Bet nedarysiu to. Ich bin egoist, ich mache alles für mich. Esu egoistas, noriu viską vienas suvalgyti. Ich habe gesagt, zu Hause esse ich keins. Ja. Namuose aš nevalgau. O aš esu ne namuose, aš esu svečiuose. Ja. Und wenn ich zu Gast bin, darf ich mir einfach Tage Entlastungstage machen. Galiu porą dienų, kaip mes lietuvių sako, pasileisti kasas. Laukus pasileidžiu. Laukus. Nu, tau kartai palaidėt, bet kai kasas pasileidžiu. Kas įbėdėjo iš palaidžių. Ta pati patariu ir jum. Nereikia savęs taip plėniniai sutempti. Namuose iš vis negaliu kavos. Namuose kavos negaliu, o čia kasdieną. Šiandien dvyguba. Ja, zu den Tomaten und Gurken fehlt nur noch was? Ko trūksta pro pomidorų ir agurkų? Vodka. Ich hab zugeflüstert, spät, aber du willst Vodka. Ja, ganz spät. Aber für die Daiwan, ich hab's nicht vergessen, habe ich dann trockene Scheiben von Rind gekauft. Dai, vienu pirkau džiavintų jautienos vestelių. Aš tokia vargšė, tokia krentų visai. Aš jos nepamiršau. So, wenn du dich liebst, lieber auch deine Nächsten. Ką tu nori pasakyti? Kaip myli save, mylėk ir savo artimus. Also, wenn ich die Daiva lieben würde wie mich selbst, dann hätte ich ihr kein Fleisch geschenkt, hätte ich ihr was anderes geschenkt. Šalia na kitaip mano, jeigu galėčiau Daiva taip kaip save, nebūčiau pirkus jautienos džiavintų vestelių. Gute Lieben, es freut mich,
dass ihr an unserer Unterhaltung teilgenommen habt. Džiaugiamės, kad dalyvaujate mūsų pokalbėje, mūsų diskusijoje. Smagu buvo matyti juokintis. Das ist gut, wenn man lachen kann. Das hat Jahre gedauert, bis man das geschnallt hat. Aber wahrscheinlich habt ihr noch Schmerzen. Bet turbūt dar turite skausmų. Wie geht es dir? Kaip jaučiatės? Kaip? Etwas besser. Etwas besser. Ja, du sitzt die ganze Zeit und weinst. Warum? Kodėl ist jemand gestorben? Kodėl verkėte visą tą laiką? Ar mirė kas? Du musst es erzählen jetzt. Es spiegelt was. Die Ähnlichkeit spiegelt. Gut. Ja. Gerai. Du spiegelst auch was. Jūs irgi veidrodžiuojat. Du spiegelst die Vergangenheit. Praeitis. Auch die Vergangenheit müssen wir leiden. Ja, mes ir praeitie turėjom kentėti. Hätte ich selbst nicht gelitten an Rückenschmerzen, hätte ich nie zu meine Gabe gekommen. Aš ko gero nebūčiau pasiėjęs tuo keliu, kuriuo aš atėjau iki gyduolio, jeigu ne pats. Pats nebūčiau kentėjęs nuo stiprių nugaros skausmų. Aš dažnai vis klausdavau, kodėl aš, juk mes dažnas irgi klausim, kodėl aš? Kodėl man? Baigiau 8 klases. Dabar ich habe Beruf gelernt. Išmokau specialybę. Werkzeug machen. Daryti įrankius, instrumentus. Und war sehr gut. Ir buvau geras. Aber die Zeit ist gekommen. Atėjo laikas. Wo Gott mich gerufen hat. Kai Dievas mane pašaukė. Und so ist jetzt meine Berufung. Mano pašaukimas ir tapo būti gyduoliu. Kodėl? Obwohl ich kein guter Junge war. Aš gal nebuvau geras berniukas, geras vaikas. Ich konnte sagen auch kein so guter Sohn. Aš gal nebuvau geras sūnus. Aber ganz andere Vorstellung gehabt. Tėvai gal turėjo visai kitokį įsivaizdavimą, kas turi būti geras sūnus. Oder sein konnte. Aber es ist nicht so geworden. Aš ėjau savo pasirinktą kelią. Ja, und wisst ihr selbst, was ihr mit euren Eltern für Konflikte, für Spannungen gehabt habt. Visi mes turime įtampų, konfliktų su tėvais. Nu, kartų konfliktai vadinti. Tai irgi yra gyvenimo dalis. Damit die Atmosphäre entspannt ist, tam, kad atmosfera būtų atsipalaidavusi, be įtampos, švari. Ich lasse jetzt. Turite patys pasakyti savo. Alle Menschen. Alle Menschen. Alle Menschen. Alle Menschen. Alle visus žmonės, visus žmonės. Aš to pasakysiu, ką toliau, nes veiksmažodžio trūksta. Alle Ereignisse. Was lässt du? Alle, ja, alle Dinge, alle Ereignisse in meinem Leben los. Los, das fehlt mir. Nu va. Aš paleidžiu visus žmonės, visus įvykius, visus savo gyvenimo likšiolinius nutikimus. Aš viską paleidžiu. Mein Geist ist frei. Mano dvasia yra laisva. Das ist das. Tai Wiederholt es mehrmals am Tag. Kartokite kelis kart į dieną. Dann gelingt es euch auch. Tada jums tai ir pavyks. Wir sind hier auf der Erde, um Erfahrungen zu machen. Mes esam šioje žemėje, kad susirinkti savo patirtis. Untereinander. Ne tik patys sau, bet ir vieni su kitais. Und wie schon gesagt habe. Ir kaip jau minėjau. Liebe. Meilė. Liebe, liebe, liebe. Und heute feiern wir die Liebe. O šiandien. Denn nur Liebe alleine heilen kann. Šiandien švenčiame meilę, nes tik meilė gali viską išgydyti ir viską sutvarkyti. Fühlt euch gedrückt, umarmt. Būkite, apkabiname mintyse jūs visus. Wenn ihr Zeit hätte, hätte zu mir von euch gekommen und gesagt, ja, komm hier. Jeigu turėčiau laiko, prieičiau prie kiekvieno, sakyčiau, apsikabinkim, kad turiu daug meilės širdį. Ja, kad atsisakėme. Genau, wir machen das nachher. Ja, po to galima, kai gydys, galės. Seid ihr bereit? Pasiruošę? Taip. Oder habt ihr Hemmung genommen? Schon meine bereit. Sehr Hemmung, ja. Genau. Also dann. Thank you. Machen wir jetzt Vorführung? Ich habe die Tage zur Fortführung immer Frauen genommen.
Ankstesnėmis gydymo dienomis, demonstravimui, reiškia, mes vieną ištiesinimą demonstruosim, gali žiūrėti. Ir tie, reiškia, imsim kažką tai ištiesinimui, parodimui, prieiti galite visi ir žiūrėti. Bus filmuojimo, rodys, ištiesinimą. Hat schon das Gefühl im Herzen. Ja, er ist das. Der Mama ne Dinge, der ja, der Mann heute, der ich rufe. Šiandieną, tas vyras, kurį aš pakviesiu, jis jau turbūt jaučia, kad čia esu aš, čia aš būsiu tas modelis. Sakai man, hast du Ohren geputzt? Ja, klausi, ar valiausi ausis, taip valiausi. Ja. Kann dieser Mann selbst aufstehen? Ar gali tas vyras pats atsistoti, kuris mano, kad jis turi būti šiandieną tas modelis? Ja, du kannst aufstehen. Galit atsistoti? Ja, schau nicht nach hinten. Du bist das. Ich habe noch nicht getestet. Und ich weiß auch nicht, ob er geeignetes Modell ist. Prieš tiesinimą. Ar jisai tinkamas modelis, bet apie netinkamus čia kalbos nėra. Man kann man nicht im Voraus wissen. Niekada į priekį mes nežinom. Das Leben ist ein Spiel. Gyvenimas yra žaidimas. Es kommen aber Menschen, um dieses Spiel hier fortzuführen. Ateina žmonės irgi, kurie gal ir pasąmoningai tęsia tą savo gyvenimo žaidimą ir čia. Gestern mit ihrem Mann. Taip pat jo moteris vakar su savo vyru. Sie konnte nicht alleine gehen. Ji negalėjo viena paeiti, jie atėjo su vaikštynė. Sie hat einen Wagen gehabt. Su vaikštynė atėjo. So ist sie gedacht. Rolator, tai dar vadinu, ji labai stipriai šlubavo. Sie war auch kräftig. Tvirto kūno sudėjimo. Und wenn sie kam, dann kam sie in Wumpel. Es wurde schwer zu sitzen. Ich wusste, dass ich immer Erfolg habe. Immer. Ich wusste, dass ich visada sėkmingai ištiesinu. Und trotzdem visada habe ich sie nicht genommen zur Vorführung. Ir nepaisant to, aš juos neėmiau pirmos, kad parodyti kitiem kaip tiesinti. Er hat gesehen, wie es hier vor der Aufrichtung gegangen ist. Mann? Nein, die Frau selbst. Das ist sie. Genau, das ist nachher. Ce va po to? Und jetzt nicht mehr. O Lera filmuota kaip ir prieš, kai netiek. Ajojo, čia jis rolatorius. Žiūrėkit, kaip rankos priglūdusios prie kūno yra skirtingai, ne? Viena ranka yra čia kūno, kita yra labiau, turbūt toliau. Apsisukite, dabar veidu į jį. Žiūrėkit, manau, linkė šūtą gėlę. Matos ir jis. Jis patys aukščiau. Ir atstumas tarp rankų taip pat ir lieka. Kodėl taip yra? Oberteil ist zweite Seite, das ist Unterteil in Gegenseite. Todėl, kad tai viršutinė dalis torso yra pasisukus viena pusė, o dvi į kitą. Glaubt ihr, dass unter Orthopäden keine Kanten wirklich vermessen? Ar galite patikėti, kad ne vienas iš ortopedų negali tiksliai normaliai pamatuoti? Alle schauen die Wirbelsäule. Visi žiūri stuburą. An Wirbelsäule liegt es nicht.
O tai yra nestuburo klausimas. Wenn ihr versucht, eure Bibelsohle zu verbiegen, zu verkrümmen oder drehen, müsst ihr eure Schulter bewegen. Jūsgi turite ir pečius judinti. Ar jūs nepasisakote vien stuburu? Tema. Taigi, tema yra pečiai, mentės. Die Faszien, ir faszijos. Tai taip pasakius jungiamasis audinys. Žinote, kad kiekvienas raumuo turi degimą jaudinį. O fascijose atsideda visos mūsų įtampos. Und spannung steht schon im Embryo. O tokios įtampos atsiranda dar embrioniniai stadijoje. Dar esame jūs motinos įsčiose. Mes visi buvome embrionai. Mamos emocijos perinome. Jedes neugeborene Kind. Kiekvienas gimęs kūdikis rodo asimetriją. Und vor allem die Babys sind angespannt. Ir vaikai būna su, kaip medicinos sakoma, su padidėjusiu raumenų tonusu. Wir die geistige Aufrichtung. Und was ist ištiesinimas? Schon bei der schwangeren Mama. Dar prenatalinė būsena, reiškia, dar motinos įsčiose. Galima ištiesinti. Pirmą dieną buvo atėjusi nėštukė. Besilaukianti mama. Die war bei unserer Schülerin. Ji buvo mūsų mokinė, dvasinė ištiesnė mokinė. Ir atvažiavo čia, kaip sužinau, kad Petras atvažiuoja, kad ištiesintų jos kūdikį. Iščiose. Iščiose, taip. Ir kai jį gulėjo, pilukas buvo ramus, tylu buvo ramu. Vaikiams buvo ramu. Tai aš padariau dvasinį ištiesinimą. Un visi mas pasiet? Vaikas pradėjo boksuotis. Bet mes pradėjome, aktyvi su sein. Nors jis tas gespürt. Jis pajuto. Taip, dvasinis ištiesimas vyksta ir kūdikėlio motinos įsčiose. Kas nori, gali atėjo arčiau pasižiūrėti šitą gulščiuką. Sako, vanduo nevaluoja. Jeigu yra netaisyklinga padėtis, tai matosi ir gulščiuką. Galima pabandyti pačiam tai ištaisyti, bet tai kas tai bus, jūs pakelsite. Tai nesprendimas. Ir pačiam pasimatuoti to irgi neįmanoma. Turi kitą žmogą. Dabar einu pirštu per stuburo slankstelius. So, jetzt geht's nach links. Jetzt geht's dabar nach links. Į kairę, kairė pusė yra ištinkimas. Jetzt geht es. Į kairę. So, nach links. Ja. Will jemand kommen? Ar nori kas ateiti pabandyti? Ateisite to dėl vartį, Marija, tuoj. Leg dein finger über meinen. Iš paskos eiti pirštų. Jetzt geht's nach links. Nu va, dviejų ekspertų matėm jau. Matėm tyrimą. Dass das Becken schief ist. Tuo akivaizdžiai įrodoma, kad dubens padėtis yra asimetriška, netaisyklinga. Todėl, kad liniuočių tarpas tarp liniuočių ir kojų abiejose pusėse yra skirtingas. Es ist ganz simple. Tai yra labai paprasta. Vas paprasčiausias metodas. Pridėkit prie sėdmenų dvi liniuotės ir matysit. Vienur daugiau, kitur mažiau. Dubuo ne vietoje. Nereikia nei rentgeno daryti nieko. Paprasčiausias būdas parodyti netaisyklingą padėtį. Ist das normal? Ar tai normalu? Aišku, kad ne. Es ist nicht normal. Tai netvarkoji. Und kein Arzt kann es gerade machen. Ir kaip būtų liūna, joks gydytojas negali to ištiesinti. Keine Massage, Osteopathie, ir masažas negali, ir osteopatas to neatstatys. Man muss den Körper angreifen. Nes, drücken, wäschen. Taip, tai būtų invazija į kūną. Spausti, tempti, žodžiu,
ar, sakykime, chirurginė invazija, tai neišsprendžia problemų. Pat mums tik tai buvo darytas žuvų. Dėl daktaras nepadės. Aš iš anksto galiu pasakyti, kad padeda, nes jis ne pirmo to klausė. A, ne, nes aš žinau. Šaukite. Šaukite, tas namas pašaukite. Ypač kumštė rytis. Linkė zaitė, reikti zaitė. Šonkaulius kliautas matot, ar ne? Pridedam po šonkaulių linkių linuotį, ir matote, kad ir krūtinės ląsta yra simetriška. Linkė zaitė, reikti zaitė. Kairė pusė, dešinė pusė. Krūtinės ląsta yra. Žepskizėjai. Matėte, ar ne? Būtų nesulinkti. Knėdraukin. Tiesiog tik tai palaikomai paspaskit, kad nebūtų sulinkti. Knėdraukin. Und so sieht man ein Unterschied. Matote, ko ilgio skirtumą, ar ne? Matom. Moš, pagaros labice, rūkį pasnėk zadį. Man hat gesehen, rad schwer. Man muss die Knie durchdrücken, ja. Erst mal so, noch nicht. Rad schwer zu sitzen. Sunku sėdėt ar lengva? Nu, taip, sudėtinga. Sudėtinga. Ich klebe diese Pflaster, damit man besser erkennen kann. Aš užklijuoju pleistriukus ant kuldų, kad būtų lengviau pamatyti. Koks rankas uždėkit ant kelių ir paspauskit keliukus, kad nebūtų sulinkę. Ir pėdas atpalaiduokit, nes sunku atversti. O. Und jetzt sieht man den Unterschied. Dabar matote skirtumą. Taip. Vidna? Da sind 2 cm Unterschied. 2 cm kojų ilgio skirtumas. Da, как сидишь? Kaip sėdite? Neputogu. Скажи по-литовски. Ай, не потоги сиди. Не потоги. Ложись. Так потоги. Я, зога квемер. Венерзите. Atsigulus, kojų ilgio skirtumas išlieka. Jūs galite pabandyti trumpesnę koją, patemti ilgį, ką nors gali daryti, bet jį grįžti savo padėtį. O dar slagė baigė. Nori kas pabandyti? Nendraukė. Kam Violeta? Žaaa! Erzeni frau. Žmona pabandysite. Nu, žmona tiem su meilė, aišku. Tini, za du nogų. Už vieną, už vienos, už vienos. Zeta nogų, tini. Just this one, ja. Ne. Ne. Neina. Ištraukė, ne? Ne. Ištraukė iš ten. Ne, be šansų kažkai. Man ich probiere jetzt das Bein zu... Arba jeigu ilgesnė koja pabandyčiau įstumti į vidų, tai yra beprasmiškas dalykas, tai grįž vis tiek į savo padėtį. Ja. Aber wenn ich sage, ich schaue nicht mit sie. Bet kai aš sakau, aš net nežiūriu, jie žiūriu jūs. Lieba Evgenijau. Mielas Evgenijau. Heute ist ein besonderer Tag. Šiandien yra ypatinga diena. Es ist sogar ein besonderer Moment. Ir tai yra ypatinga akimirka. Ein historischer Moment. Istorinė akimirka. In deinem Leben. Istorinė tavo gyvenimo akimirka. Das ist Moment deiner geistigen Aufrichtung. Tai yra tavo dvasinio ištiesinimo akimirka. Deine geistige Aufrichtung. Tavo dvasinis ištiesinimas dabar įvyksta. Bitte? Ich drehe mich um. Ja, ich kann von hinten nicht hören. Aš dabar apsisuku. Tai jau įvyko. Aš jo neliečiau. Dievas įlietė. Čaubite. Žiūrėkite. Ich ziehe nicht. Aš netemdu ir nespaudžiu. Aš suvedu kojas. Ir
Tai kad nepaaugo koja, turbūt. Nepaaugo, sutimti raiščiai atsileido. Da. Čiagi ne kaulai, kurie pailgėja. Zetsidys. Atsisėskite. Как сидишь? Kaip sėdite? Udobnė, patogiau. Patogiau? Gromčiai? Garsiau. Jo, tikrai patogiau. Žinok. Kelienas nebesi. Jo. Ne, tai kaip. Možeš nekonėti atpiriot. Dėko. Da. Neberžia kelieno. Ne. Pasakai. Aha. O, geriau. Da. Ačiū. Der Saal ist gewesen zwischen 3.500 bis 4.000 Menschen. Stop. Und alle haben geklatscht. Sage stop, ich habe unterbrochen. Aš nutraukdavau, žmonės plodavo per paranešimą. Nicht mir applaudieren. Ne man plodavau. Gott applaudieren. Dievui plodavau. Deswegen bin ich hier mit meiner Frau. Todėl aš čia esu su savo žmona. Aber wir sind nicht alleine. Bet mes tie vieni. Die Vaiva ist da. Wo ist die Vaiva? Yra Vaiva. Kur Vaiva? Išmeda. Už kurų. Die Daina ist da. Daina yra. Obwohl Daina ist auch nicht da. Dainos irgi nėra. Sie ist mehr nėra. Im Ausland. Ja. Daugiau dirba Aber ist eine andere Halle. Elona. Bet ir kiti giduoliai. Elona. Und Elona hat ihre gute Schule gebracht. Und diese Schule sind auch unsere Schüler. Und die Mokiniai ir mūsų Mokiniai. Weil Elona hat bei uns gelernt. Und zwar in der ersten Gruppe. Elona mokėsi pas mus mūsų pirmoje grupėje. Die das gelernt hat. Kurie mokėsi būti Sie war vom Beruf eine Lehrerin. Jos mokėsi buvo mokytoja. Na, das Bellen hat sie die Schule hingeschmissen. Und sie ist eine geistige Lehrerin geworden, aber auch geistige Lehrerin. Ja. Veranze, ihr habt einen sehr guten Heiler, der heute hier ist. Jūs taip pat turite vieną, žinote, nežinote, bet turite dar vieną gerą įduolį, kuris irgi yra šiandieną čia. No. Tai Vaidas. Vier. Wir sind zu Gast hier. Jis čia svečiuojasi. Na, aš čia svečiuojamės, jis turi ministerį Šarlena. Aber ist da. O jis yra visą laiką čia. Er ist immer da. Es ist sein Land. Und er ist sein Land, Leute. Tai jūs esate vieno krašto žmonės, vieno šalies žmonės. Bringt eure Familie. Klaipėda. Klaipėdoje, jis iš Klaipėdos. Vakarinė Lietuvos dalį. Prašom. Ich sage es nur, damit ihr wisst ja, keiner ist alleine. Visą tai sakau, tik norėčiau jums perteikti, žinai, niekas nėra vienas, yra pagalba, tik tai ją reikia žinoti.